Sveiki, brangūs žiūrovai, sveikinuosi su jumis iš Belgrado, Serbijos sostinės. Ir šiandieną aš važiuoju į Juodkalniją traukiniu, naktinis traukinys. Norint nuvažiuoti į Juodkalniją traukiniu, aš važiuosiu į miestą Barą. Naktinis traukinys, išvažiuoju 8:30 vakare ir ryte apie 8 ryto būsiu. Pasirinkau 4 vietų kupė, kainuoja apie 30 eurų. Galima rinktis ir asmeninę 2 vietų, arba gali ir vienas pasirinkti, kad būtum tik tais, jeigu su pora, tai 2 vietę galima. Tai kažkas apie 50 eurų kainuoja. Jeigu kas nežinote mano tikslo, tai priminsiu. Aš važiuoju iš Kauno tik tais traukiniais po Balkanų šalis. Ir galutinis tikslas yra Albanija, Tirana. Deja, ne visur galiu traukiniais pravažiuoti, tarkim iš Sarajevo į Belgradą reikėjo autobusu važiuoti. Taip pat iš Juodkalnijos sostinės Podgoricos į Tiraną irgi reikės važiuoti autobusu, nes Albanijoje šiuo metu traukinių eismas joksai nevystomas. Ir čia labai daug turistų, visada jų čia yra, nes pagrindinis toks objektas, kur visus turistus ir veža. Gaila, kad tokiose šventovėse kaip ortodoksų nėra viduje suolų, kur būtų galima atsisėsti ir tiesiog ramiai pasėdėti. Gali tik stovėti atėjus. Nepasakyčiau, kad Belgrade daug dangoraižių, miestas nors ir didelis, bet vos jų keletas tik yra. Netoli to pastato radau prekybos centrą, čia ir praleisiu keletą valandų iki vakaro. Gražus oras, žmonės mėgaujasi vaizdu į Dunojų. Dunojus tai upė, prie kurios yra daugiausia įsikūrę sostinių pasaulyje. Prie jokios kitos upės nėra tiek sostinių, kiek prie Dunojus. Šiuo metu Serbija su kitomis šalimis traukiniais susisiekimą turi su Juodkalnija. Buvo su Makedonija, bet lygtais dabar nėra. Ir su Bulgarija buvo dar prieš metus, bet irgi jau girdėjau, kad lygtais nevažiuoja traukiniai dėl kažkokių tai priežasčių. Iš Sofijos važiuodavo į Belgradą traukinys. Bet manau, kad dėl šios naujos statybos viskas vyksta, tai kai jau viskas sutvarkys, tai bus turbūt daug tarptautinių traukinių su Serbija. Ir taip stotis atrodo iš priekio, jau šis pastatas pabaigtas. Kai atvažiavau, apsilankiau, čia pirkau bilietus, nes norint nusipirkti bilietą į Juodkalniją, tai internetu negali nusipirkti, reikia stotyje. Taip pat pirkau bilietą stotyje į Tito traukinį, irgi tokia sugalvota nesąmonė, į muziejų nusipirkti reikia. Tas traukinysgi muziejus skaitosi, tai reikia bilietą pirkti kasoje traukinių. Ir kas gerai šioje stotyje, kad yra internetas nemokamas ir gana gerai jisai veikia. Ir tualetai nemokami, kas labai reta tokio dydžio stotyje, kad būtų nemokami tualetai. Gana tvarkingai, viskas gerai su jais. Vienas minusas, kad neleidžia filmuoti, draudžia, kaip ir visur draudžia. Ir Sarajeve draudė, pamatė, kad filmuoju, iš karto prisistatė. Ten nėra ką filmuoti, stotis apgriuvų sena, bet vis tiek draudžia filmuoti. Ir čia draudžia, tai kažkiek paslėpta kamera pafilmuosiu, kad matytumėt, kaip stotis atrodo. Ir jau kai būsiu traukiny, pasimatysime. Leidžiuosi į 6 peroną. Traukinys netrukus atvyks. Nepavyko ši kelionė, ne taip kaip tikėjausi. Tik įsėdus į traukinį Belgrade neužilgo atėjo konduktorius tikrint bilietus ir pasakė, kad 4 valandą nakties reikės persėsti į autobusus
nes kažkur Juodkalnijoje sugedęs geležinkelis, kažkas tokio. Tiesiog visą traukinį persodino. Jau kada mes iš Serbijos išvažiavome į Juodkalniją, patikrino pasieniečiai dokumentus ir dar šiek tiek pavažiavus vienam mieste tokiam reikėjo persėsti. Kaip ir atrodo, nu čia nieko tokio, persėdom. Autobusas, žinokit, šiose šalyse šiek tiek skiriasi nei pas mus. Vanduo visur varva, kaip tik lietus buvo, tai iš autobuso ir ant manęs varvėjo, kažkiek paskui nustojom kitų žmonių ten išvis, nes lyjo lietus ir turbūt kažkur tai praleidžia tą vandenį. Vairuotojas rūko, jis vien iki čia kol davažiavo, tai nežinau, 15 cigarečių surūkė. Man net bloga pasidarė, kai aš pats nerūkantis, tai tokie nepatogumai gavosi. Aš labai tikėjausi gražių vaizdų prifilmuoti, nes vienas gražiausių Europos maršrutų iš Belgrado į Barą. Bet dėja šį kartą nepavyko. Labai gaila, kad taip atsitiko. Tikėjausi, turėjau daug vilties tokios, kad šita kelionė man pavyks, jau nuoseniai apie ją galvojau, bet yra kaip yra, tokį atstumą atvažiavau ir kas teko, nieko nepamačiau, visko pasitaiko kelionėse, reikia susitaikyti su tuo ir keliauti toliau, o aš kažkiek pabūsiu šiame mieste, galbūt jau oras taisosi, galbūt nueisiu įsimaudysiu ir važiuosiu toliau, važiuosiu į Albaniją, Tiranos miestą, sostinę ir jau iš tenais pabuvęs porą dienų apžiūrėjęs tą miestą, skrisiu į Varšuvą ir taip grįšiu namo. Toks chaotiškas miestas, netgi šviesoforai, kur yra, vis tiek budi policija ir reguliuoja eismą, nes nelabai veikia šviesoforai. Netgi aš pats eidamas per žalią, man šviesoforą per perėją vis tiek, net autobusai važiuoja ant tavęs. Žodžiu, reikia labai žiūrėti. Esmė tame, kad šalis ilgą laiką buvo be automobilių transporto. Visur beveik tokie šviesoforai yra, nes jau kad tikrai matytų vairuotojai. Tai tokios linijos, net lankas būna žaliai ar be raudonai, jisai žiba. Iš tikrųjų mane sudomino, koks dydis šio miesto yra, jeigu gyventojų 550 tūkstančių, maždaug virš 500 milijono. Tai jeigu Alytus 41 kvadratinis kilometras, o šis miestas Alytaus dydžio lygtais 48 kvadratiniai kilometrai. Kada vien Vilnius 400 virš, tai įsivaizduokit, ant kiek jis yra mažas ir kiek jame daug gyventojų palyginus pagal plotą. Šalį geležinių kumščių valdė diktatorius labai ilgai, nuo 44 metų iki savo mirties 85 metų, Enrique Hodža. Buvo toks šiek tiek neįprastas diktatorius, labai paranojiškas. Dabar aš atėjau prie vieno tokio labai įdomaus objekto, kuris po jo mirties jo dukra pastatė kaip jam muziejų. Taigi yra piramidė, vadinama miesto centre, prieinama visuomeniai, kas labai gerai. Čia turėjo būti būtent to diktatoriaus muziejus, apie jį visokie čia jo daiktai ir taip toliau. Bet po jo mirties greitai pasikeitė komunistų režimas ir buvo šita piramidė apleista. Žmonės tiesiog lipdavo ant jos, čiuožinėdavo su visokiais ten riedučiais ir taip toliau. Paskui NATO būstinė buvo įsikūrusi per Kosovo karą, kada su Jugoslavija buvo karas, bombardavimas Jugoslavijos.
šioje vietoje. O dabar jau padarė tokius laiptus, galima ant jos užlipti ir pasižiūrėti iš viršaus, kaip viskas atrodo. Užlipau ant piramidės viršaus, yra reikalų, kojom sportas gerai. Tai štai tokis išlikęs bent jau vienas jo palikimas, kuris yra naudingas visuomeniai po jo mirties. Bet labai daug dalykų pridarė, kurie nenaudingi visuomeniai. Štai kaip atrodo miestas iš viršaus. Kurie seni namai, tai labai baisus. Aš atkreipiau būtent dėmesį į senus namus, kurie buvo statyti jo laikotarpiu, tai labai baisiai atrodo namai, gyvenamieji. Gal net baisiau negu pas mus Chruščiovo laikais, tos chruščiovkės vadinamos. Štai ten kalnai rūke. Ir yra miestas atsigauna, yra dangoraižių, ypač ta miesto pusėje. Daug dangoraižių yra statoma ir jau pastatytų yra. Labai šaunu, kad sutvarkė šitą piramidę, galima pavaikščioti po ją ir į vidų netgi užeiti, kas labai gerai. Ir viršuje stiklas į piramidės vidų. Daug žmonių atėjo, yra tokie suolai padaryti, galima pasėdėti, pagalvoti apie gyvenimą. Kažkada norėjau čia prekybos centrą daryti, bet turbūt taip ir neišėjo. Vietoje taip pat galima ir kavos nusipirkti, ką ir padarysiu dabar. Užeisiu į vidų pažiūrėti. Ir viduje yra meno galerija, šitie namai, kambariai tokie. Viduje irgi kažką jie reiškia. Ir galima pavaikščioti po įvairius aukštus. Bus visokie meno kūriniai išdėstyti. Toks namas prestižiniame rajone, dar Hodžos laikų pastatytas. Dabar, kur esu, tai yra prestižinis rajonas, kuriame gyveno pats diktatorius ir visa režimo viršūnėlės. Buvo toks kaip uždaras šis rajonas, o dabar pats prabangiausias mieste. Ir priėjau prie namo, kuriame gyveno pats Envirė Hodža. Toks kuklus namas, nepasakyčiau, kad ištaigus labai. Štai taip atrodo, kažkas tai yra remontuojama, yra šiek tiek jis toks apleistas. Turbūt jau kažkam priklauso kitiem, ne jo šeimai, nes greičiausia tai buvo valstybinis namas. Na, aišku, yra ir bardako pačiam centre, va, tokios va šiukšlės išvirsta viskas. Nors rajonas skaitosi pats prabangiausias, kur dabar einu. Envirė Hodža režimas toks buvo daugiau kaip stalinistinis visą laiką, tuos 41 metus, kiek jis valdė. Ir opozicijos iš vis nebuvo. Visi, kas prieš, kas sukritikuodavo, kažkiek buvo valstybės priešai, buvo nužudomi, uždaromi į stovyklas. Taip pat jis panaikino religiją, bet kokią religiją, nugriovė bažnyčias, visas šventovės, ar be buvo, kurios nenugriautos, naudojamos valstybės tikslams kažkokiems, ir labai stipriai veikia saugumas. Į šalį niekas negalėjo nei išvažiuoti, nei įvažiuoti. Tie nedaugelis turistų, kurie įvažiuodavo, tai buvo sąlyga, kad jie turėtų patys persirengti, kad neatrodyti kažkaip išskirtinai. Jiem duodavo specialius rūbus, kad jie susitapatintų maždaug su minia. Aišku, jie bet kur irgi vaikščioti negalėjo, taip pačiai kaip ir Šiaurės Korėjoje dabar. Ir miesto centre yra pastatas, saugumo pastatas, kur veždavo visus neįtikusius. Ir čia kankindavo žmonės. Papuoliau į muziejų nemokamai, tik paklausė, iš kur, užsirašė, iš kokios šalies. Visokiausios ryšio priemonės, su kuo saugumas dirbdavo. Yra dar požemiai šio pastato, galima užeiti. Oho, kokios
betoninės durys, nesu tokio dalyko matęs. Iš betono. Šalta čia. Ir toks tunelis po šiuo pastatu. Buvę kameros. Matosi netgi va tualetas kaliniams. Nu tokioj kameroj tai jau jo, čia vien įėjus šalta jau. Kažkas tik tokio. Tokia kamera žmogų greit nuvarys į kapus. Nereikės nei kankinti žmogaus. Ir užlipimas į viršų. Irgi durys. Kažin kaip jos čia darinėdavosi, turbūt stiprūs vyriai buvo, kad išlaikydavo tokias duris. Nežinau. Ar čia pasislėpti nuo kažkokio užpuolimo, gal čia ne kamera, gal čia kad pasislėptų darbuotojai. Nes iš visokių vyriausybinių pastatų vesdavo bunkeriai, tuos jau pagrindinius tuneliai vesdavo į pagrindinius bunkerius karo metu, jeigu jisgi labai įsivaizdavo, kad jį čia puls visos šalys, kad labai nori tos Albanijos. Tai labai daug bunkerių pristatė, tokių visokių nesąmoningų, kurie niekada nebuvo panaudoti. Šalis ir taip skurdi buvo, tai dar labiau nuskurdino ant tokių projektų. Pastatai tokie unikalūs, nelabai kur kitur pamatysi. Išlikę iš tų laikų dar buvusios visokios ministerijos. Ir prie vieno pastato yra betoninis sargybos postas. Stovėdavo sargybinis viduje. Kaip aš dabar stoviu iš šono, viskas matosi gerai. Kas kur eina, garsas labai tokis geras. Save girdėti. Ir leidžiama tikrindavo, ar gali užeiti ar ne. Ir prie šių buvusių valstybinių pastatų ministerijų yra didelis bunkeris, į kurį aš dabar ir nueisiu. Daug kur rašo, kad ši šalis daugiausia bunkerių turinti šalis pasaulyje, bet nežinau, ar galima su tuo sutikti. Apie 170 000 neva tų bunkerių yra, visur jie įsimėtė po visą šalį, bet tokių tikrų didelių bunkerių yra vos keletas. O visi kiti tai tokios įbetonuotos duobės su stogeliu. Tai nežinau, ar ten bunkeris. Bunkeriai tai suprantu tokie, kaip būna, kaip Hitlerio vilko guolis, ten Amerikai tie bunkeriai dideli, ar tenais, sakykime, po žeme visas kompleksas jų, taip pačiai kaip ir po Berlyno buvo bunkeris, po kanceliariją Hitlerio. Tai va čia yra bunkeriai, o kiti tenais nėra bunkeriai, tiesiog betoninės duobės. Tokie pagrindiniai bunkeriai mieste buvo 2, antras ministerijų, o pirmas jau priklausė pačiam diktatoriui. Aišku, diktatorius ir čia galėdavo apsistoti, jeigu kartais reiktų, arba toliau ten yra miesto pakraštyje pirmas bunkeris, kuris vadinasi. Jisai šiandien uždaryta, labai keistai. Šiandien yra antradienis, tai antradienį, pirmadienį, šeštadienį, sekmadienį čia dirba, trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį, šeštadienį jau tenais dirba. Nu, nepapulsi tą pačią dieną. Užeisiu, nežinau, ar čia reikia mokėti, turbūt, kad reikia. Darbo laikas. Priima tik grynaisiais, tai aš turiu įsikeitęs jų tų pinigų. Ir jau kraštai apgriuvę, ir viršus jau aptrupėjęs. Taip kad šitas paviršius, kažin, ar būtų atlaikęs kokias sprogimus, kokius bombų.
Čia visokie kambariukai. Žodžiu, pridaryta daug durų, daug kambariukų. Daug visokių eksponatų, kurie nesusiję su šiuo bunkeriu. Fotojuostelės. Galas bunkerio jau pritaikytas gyvenimui, kad galėtų miegoti. Ir viskas jau čia medžio iškalta, kad būtų komfortiškiau. Štai tokią muziką turėdavo klausyti albanai 40 metų. Comme de douche? Non, mais on va rentrer. Oui, rentrer. Je sais plus pour direct. Kino salė, galėdavo savo susėdę žiūrėti propagandinius filmukus. Ir yra toks koridorius vien su durim, eini ir vien durys. Nelabai suprantu paskirties. Štai čia net galima užeiti. O durys tai betoninės, tokios kaip mačiau prie saugumo pastato. Kaip ta lemputė neperdega. Ir kareivių patalpa, sargybinių. Dijalas šiurkštus užsikloti. Nepaklusęs kareivis uždarytas į kamerą. Nu ką aš galiu pasakyti, apėjau šį bunkerį maždaug per 15 minučių. Daug tų kambariukų visokių, koridorių, bet nėra į ką žiūrėti. Pagrindė visi eksponatai iš istorijos Albanijos, kaip ten kas kalėjime sėdėjo, kokiais šautuvais jie ten šaudė, visokiais kokiais rūbais vaikščiojo, nu, žodžiu, visokių tokio istorinio daug dalyko prikišta. Bet iš pačio bunkerio, kad būtų tokio autentiškumo, tų detalių iš to laikotarpio, kada jį pastatė Hodžos laikais, tai labai mažai yra. Kelios lovos, pačiam gale tas stalas ir tie porą kambarių jau, kur turėjo būti jis pats arba kažkoks tai ministras. O daugiau nėra į ką žiūrėti, 7 eurai kainuoja. Tiesa, Albanijoje galima mokėti tiek jų tais pinigais, tiek galima mokėti eurais. Maždaug kaina 1 prie 1 eina. Jeigu 1 euras, tai 100 jų tų pinigų. Į bunkerį einant netgi kortelę neįmanoma atsiskaityti, tik grynaisiais galima.